Tiesi, jūs rūpīsi, vērši ķupīt. Un mēs iespēju tu esi palikuši tumo centro, vai būt tā, rūpīt, vērši ķupīt. Nā, reikai, iš tikrųjų labai, labai gerai suprasta. Man to pasiūrė, iš tikrųjų, muzika, dainavimas ir šokis yra ne tik malonumas, bet yra labai, labai sunkus didelis darbas. Ar taip, tai? Tai, labai daug dirba, kol paruošite vieną, antrą, trečią dainelę. Na ką, dabar jūs pasižiūrėsime ir labai, labai stipriai jums klausime už tą pirmąją dainelę. Garsiukai.